Tęsiame gerą darbą ir toliau ieškom to, kas jums būtų naudinga žinoti, statant namus ar pirtį. Jūs jau esate pažįstami su mano laidos ekspertu Mantu Jakovoniu, tad jo rekomendacijos jums, kaip nepasiklysti pasiūloje ir įsigyti kokybišką tvorą. Juk tvora yra namo veidas kaip ir. Namo statyboje prasideda nuo tvoros. Reikia išsirinkti, kokią modelį mes norim, pasislėpti, atvirai būti, kad tvora atliktų tik aptvėrimo funkciją, ar truputėlį užsidengti nuo kaimynų akių. Labai įtakoja aplinka, kelias palei sklypą, žvyrkelis, asfaltas. Esant asfaltuotojui galima ir atviresnio tipo tvoras dėtis, esant žvyrkeliu vis tiek norėtųsi truputėlį užsidengti nuo dulkių. Tuo atveju vertikalę tvorą reikėtų statyti, kad lietus dulkės nuplautų, nesirinkti horizontalios, nes jinai kaupia dulkės ant savęs. Labai daug niuansų, dėl to visą laiką rekomenduojame išsikviesti specialistą, kuris patars, kokią tvorą būtent tinka. Visi mūsų kalbinti savo sričių specialistai vienu balsu šaukia. Kas pagamina, tas ir sumontuoti turi, o tuomet ir galioja 100% garantija. Teisinga. Dabar jūsų dėmesio keletas tvorų tipų. Dekoratyvinės tvoros – tai naujo tipo dekoratyvinės metalinės tvoros, puoštos įvairiais elementais ir detalėmis. Segmentinės tvoros – jos suteikia galimybę nebrangiai apsitverti gyvenamųjų namų, žaidimo aikštelių, įmonių ir kitų didelių objektų teritorijas. Polisadinės tvoros – tai paprasta, bet tuo pačiu elegantiška ir ilgaamžė tvora. Tvoralenčių tvoros – tvoralentės pagamintos iš skardos, kurios danga 3 kartus ilgiau tarnaus, lyginant su paprastu karštu cinkavimu.